Ketvirtadienio infostudijoje žiūrėkite. Už savo pinigus įsiasfaltavę gatvę šiauliečiai išgirdo savivaldybės grasinimus, kad ji bus nuardyta. Šiaulių universitetas skelbė priėmimo į magistro studijas rezultatus. Populiariausios išlieka socialinių mokslų krypties studijos. Chaimo Frenkelio vilos vasaros festivalio lankytojus stebino solistės iš Pietų Korėjos pasirodymas. Labas vakaras Šiaulių televizijos eteryje ketvirtadienio infostudija. Šiauliuose vienos gatvės gyventojai 15 metų kentė dulkės ir purvą ir nebesitikėdami savivaldybės pagalbos, gatvės asfaltavo patys už savo pinigus. Puskilometrio gatvę samdyta įmonė gyventojams išasfaltavo per porą dienų. Tada įpyko savivaldybė. Esą dar galėjot pakentėti ir viską daryti tik per savivaldybę, prašyti paramos, laukti, kol suksis biurokratinė rutina. Na, o dabar esą net pagrasinta asfaltą nuo gatvės nugremžti. Šią Etenleuro gatvę gyventojai išsiasfaltavo patys. Sako, per 14 metų trūko kantrybė. Vasara dulkės, o kai šlapia purvynas. Gyventojai net nenori prisiminti, kai bijodavo atsidaryti langus per dulkės, o vaikai rudenį į mokyklą eidavo batus apsivynioja maišeliais. Kvėpuoti tomis dulkėmis, kai kiekviena pravažiuojanti greičiau mašina kelia tiesiog nervinį priepolį. Jeigu vaikai savo kalėdiniuose noruose parašo, kad būtų išasfaltuota gatvė, 14 metų bus čia buvo statybinio laužo savartynas su skambiu pavadinimu Etenleuro gatvė. Visą statybinį laužą patys gyventojai šitos gatvės savo lėšom sutvarkė. Nežinau, senais laikais kaimuose žvirkeliuose. Nu kodėl mes turim taip gyventi, jeigu mes norim gyventi švariai, tvarkingai, norim džiaugti savo švarę pievą? Kol savivaldybė dėlsė, ilgametę problemą gyventojai nutarė spręsti nebelaukdami malonių iš politikų. Tiesiog susidėjo po 1000 eurų nuo sklypo ir štai gatvė asfaltuota. Gatvė buvo sutvarkyta per porą dienų. Per porą trejetą dienų. Išasfaltuota, nuniveliuota, sutvarkyta, buvo jau didelis liūtis. Neturim jokių problemų, nei vieno gatvės gyventojo nusiskandimo. Bet ar verta buvo investuoti? Labai. Patys matot, koks gatvė judėjimas, kiek čia žmonių gyvena, gatvė nėra tokia maža. Ir pravažiuoja ir sunkiasvoris transportas ir taip toliau, ir vienu žodžiu. Čia tikrai reikėjo. Tada Etenleuro gatvė prisiminė ir savivaldybė. Atbėgo komisijos. Šiaulių savivaldybės administracijos direktorius sako netvarka. Gatvė asfaltuota be projekto. Lauksime statybų inspekcijos išvados, ką šioje situacijoje turime padaryti ir kokie tolimesni turėtų būti žingsniai. Ta viskai, kuris, kaip sakau, ne kartą kartojasi ir kolegos mano kartojasi, kad buvo galima sutvarkyti teisiškai, pasirašant infrastruktūrinę sutartį, pasirengiant projektą, išasfaltuojant ir perdodant tolimesnius visus jų biurokratinius žingsnius paliekant atlikti savivaldybei. Čia pat ir pasiūlymas gyventojams, kurie neapsikentė dulkių ir purvo, išsiasfaltavo gatvę patys. Esą reikėjo įsisukti biurokratijos rutiną ir dar palaukti. Kodėl neasfaltavo? Žinau, kad sunku atsakyti, kodėl neasfaltuota yra daugiau. Šiek tiek mažiau nei pusė miesto gatvių vis dar ir kodėl mes dar turim gatves, kurios nesvaltuotos ir 50 metų. O patys gyventojai išsiasvaltavę gatvę išgirdo štai tokias pastabas. Čia iš kaimynų gal daugiau girdėjau iš kitų gatvių. Jie irgi galvo apie tos dalykus, kad ten gal jums reiks nusardyti, gal ką, žinot, kaip yra. Nu, girdėjom, skaitėm, spaudoji, kad leidimo nebuvo. Išardys, ne pagal įstatymus. Nu, netgi taip eido tokios kalbos, kad čia vat, nėra projekto, reikės išardyti. Nors gatvė yra padaryta pagal visus reikalavimus. O teritorijų planavimo skyrius skunda dėl galimai neteisėto gatvės iš asfaltavimo vertina, kaip savivaldybės bereikalo sukeltą triukšmą. Kadangi, kaip ir minėjau, tai yra darbai, kuriems yra nereikalingas nei projektas, nei leidimas, tai šitokie darbai yra traktuotini kaip mažareikšmiai teisės pažeidimai ir atsižvelgiant į tai inspekcija mažareikšmių pažeidimų pagal teisės aktus nenagrinėja. Pažymėtina tai, kad, kaip ir minėjau, tai yra nuosavybės teisė yra savivaldybės turtas. Savivaldybė savo pasipiktinimą asfaltuotą gatvę grindžia savotiškais argumentais. Turbūt po keletos metų pakalbėsim, kai reikės atlikti remonto darbus arba nedaug dieve išaiškėtų kažkokie defektai. Tai vėlgi techninė dokumentacija turi jie. Ar yra kažkokia garantija? Gyventojai atremė, jeigu jau užteko pinigų ir proto pasisamdyti įmonę puskilometrio asfaltavimui, tai duobės irgi bus nesavivaldybės bėda. Labai keista ir naivu. Kuomet gyventojai gali visą gatvę išasfaltuoti, tai manau, kad sugebėsim ir atsiradusias duobės susitvarkyti patys be valdžios pagalbos.
Tai va taip. Tai kurgi čia šuo pakastas? Kodėl savivaldybė tokia pikta, kad gyventojai neatėjo paramos, o už savo pinigų susitvarkė gatvę? Juk savivaldybė sutaupė miesto pinigų. Gal būtų mum kainavę taip preliminariai apie 15 eurų ta, su tai parama, su kompensacija žmogui. Ne, ne, kvadratinis metras, nu žmogui, jeigu skaičiuojant. O ši čia mum galbūt, sakau, išėjo pusė tos kainos apie dar sąskaitas, vat galutinai viskas sutikslis, apie 9 eurai kažkur. Taip. Be paramos? Be paramos. O su parama 15? Su parama būtų dvigubai daugiau kainavę. Na, tai vat ir visas, va, ir visas atsakymas čia ir glūdi. Koks ten Leūro gatvės asfalto likimas, kol kas nežinia. Gyventojai juokiasi, kad gatvelės asfaltavimo istoriją norėtų papasakoti Olandijos miesto Etenleūro merui. Etenleūro pavadinimas gatvėj buvo suteiktas todėl, kad Šiauliai susidraugavo su Olandijos miestu ir iš pagarbos gatvę pavadino Etenleūro vardu. Nors Etenleūras ne kaimas, gatvė buvo palikta lyg kaimo vieškelis. Baigėsi pirmasis stojimų etapas į antrosios pakopos studijų programas. Šiaulių universitetas šiemet siūlo beveik 30 magistro studijų programų. Populiariausios išlieka socialinių mokslų krypties studijų programos. Beveik 100 studentų galės studijuoti valstybės finansuojamose vietose. Šiaulių universitete studentų šurmulys skelbiami priėmimo į antrosios pakopos studijų programas pirmojo etapo rezultatai. Regioninis Šiaulių universitetas sulaukė apie 150 studentų norinčių studijuoti magistrantūroje paraiškų. 90 būsimų magistrantų studijuos valstybės finansuojamose vietose. Populiaru turbūt kaip ir kiekvienais metais socialinių mokslų studijų programos. Be abejo, tai lemia ir tai, jog šiemet yra paskirta būtent šitoje srityje daugiausiai valstybės finansuojamų vietų. Tai yra edukologija, viešasis valdymas, vadyba, tai yra vienos populiariausių išlaikančios jau kelinti metai savo populiarumą studijų programos. Pastebime, jog vis daugiau atsiranda žmonių, kurie renkasi antros pakopos studijas, baigia universitetus užsienyje ir būtent šiemet sulaukime tokių žmonių, kurie atvyko savo studijas tęsti Lietuvoje, įgyja patirties Kinijoje, įgyja patirties, jeigu neklystu, Didžiojoje Britanijoje. Pakviestieji studijuoti Šiaulių universitete sako, jog studijas būtent šiame universitete pasirinko neatsitiktinai. Vieniems čia gimtasis miestas, kitiems patogu derinti studijas su darbu. Na, o trečius vilioja siūlomos studijų programos, jų kokybė ir nuoširdus santykiai su dėstytojais. Ketverius metus čia mokiausi. Ir atrodo, kad ką ir keisi, jeigu patiko studijų programa, studijų kokybė, dėstytojai, viskas žinoma, pažįstama ir tiesiog mėla bus sugrįžti. Didžiausias turbūt privalumas yra tas, kad galimybė suderinti ir savo ir laisvalaikį, ir darbo laiką, ir laiką mokymuisi. Tai iš tikrųjų, kaip ir sakiau, pagrindinis prioritetas tai ir buvo. Tuo pačiu žinau, kad Šiaulių universitetas gali suteikti reikiamą žinias man ir tikrai gali pagilinti ir pagerinti mano pačios kaip asmens kvalifikacija ir tikiuos, kad studijų kokybė ir bus tokia, kokios tikiuosi, tai yra puiki. Šiaulių universitetas siūlo virš 20 magistro studijų programų, jomis domisi ir užsienio šalių studentai. Net pusšimtis užsieniečių rugsėjį pradės laipsnį suteikiančias studijas, 30 iš jų sieks magistro laipsnio. Vasara atostogų metas, o jas visi leidžia, kas kaip išmano. Dalis per atostogas randa laiko ir knygoms. Apie tai ir pasikalbėsime su mūsų vakaro viešne Ingrida Klupšaitė, Šiaulių rajono savivaldybės viešosios bibliotekos direktorė. Labas vakaras. Labas vakaras. Taigi vasara, šiltasis sezonas, ar neištuštėja bibliotekos ir ar per atostogas sulaukite lankytojų? Vasara yra neatsiejama nuo atostogų. O atostogos neįsivaizduojamos be kelionės ir geros knygos. Tad gal ne visi gali išpildyti savo svajones ir aplankyti svečias šalis, tai tą gali padėti knyga, kadangi su knyga mes galime aplankyti tolimiausius pasaulio kraštelius, pakalbėti su žmonėmis, kurių gal nesutikome savo kelyje, patirti tam tikras istorijas, potyrius, praplėsti savo požiūrio horizontus, o kartu ir geriau pažinti save. Tad vasara kaip tik taip padeda bibliotekoms organizuoti savo renginius įdomiau, kadangi galima išeiti iš įprastų bibliotekos patalpų į netradicinės erdves ir, sakykime, knygą paskaityti pušų paunksmėje, liepų
pavėsyje, ar kažkokio tai Alkokalnio papėdėje, netgi partizanų bunkeryje. Man atrodo, tose vietose pristatyta knyga išlieka žymiai ilgiau ir padaro didesnį įspūdį. Kokias knygas renkasi lankytojai būtent vasarą ir ką jūs patartumėte paskaityti vasarą? Vasarą, žinoma, kiekvienas nori tokio lengvesnio žanro. Mes nesenai darėme bibliotekose apklausą, kokiasgi knygas skaito mūsų suaugę skaitytojai ir mažieji bibliotekos draugai. Tad iš suaugusių knygų repertuaro skaitomos dažniausiai tokių autorių kaip Andriaus Tapino, Kristinos Sabliauskaitės, Apolinaro Čepulio knygos. Na, o vaikai, žinoma, labiausiai mėgsta personažą Kakę Makę, tai Lino Žutautės personažas, jos visas knygutės. Taip pat skaito ir sakykime, jaunojo Vytauto Landsbergio knygas, taip pat ir Račicko knygas. Tai vienu žodžiu, pas mus bibliotekose yra tikrai labai daug įvairių žanro knygų ir kiekvienas užsukęs jas galės pasirinkti pagal savo pomėgį. Na jau kurį laiką biblioteka yra tapatinama ne tik su knyga, bibliotekose, kaip žinome, vyksta įvairūs užsiėmimai, veiklos. Kokius projektus jūs vykdote? Taip, Šiaulių rajono savivaldybės viešoji biblioteka labai aktyviai įsijungia į projektinę veiklą. Šiemet mes vykdome netgi 9 projektus, 4 iš jų yra finansuojami iš kultūros tarybos lėšų, vienas, sakykime, iš kultūros ministerijos, kiti iš Šiaulių rajono savivaldybės administracijos lėšų. Noriu pasigirti apie paskutinį projektą, šiek tiek paminėti. Kultūros ministerija skelbė projektą biblioteką plėtrai, buvo pateikta 20 paraiškų ir 9 buvo dalinai finansuotos tame tarpe ir mūsų paraiška buvo įvertinta teigiamai ir mes gavome jam veikloms vykdyti dalinį finansavimą. Tai šio projekto metu mes sukursime virtualius maršrutus kompiuterinių žaidimų pagrindu. Ir tuo mes skatinsime Šiaulių jaunimą domėtis savo gimtojo krašto istorija, kraštotyra, paminklai žymiomis vietomis ir sukurti tokius maršrutus, kurie būtų įdomus ne tik tai jiems patiems, bet ir į Šiaulių rajoną atvykstantiems turistams. Na ir žinome, kad šiemet Šiaulių rajono savivaldybės viešoji biblioteka švenčia gražią sukaktį. Jūs gyvuojate jau 65 metus. Kaip minėsite? Šie metai mums tikrai bibliotekininkams yra ne tik tai Šiaulių rajono bibliotekininkams, bet visos Lietuvos bibliotekininkams yra išskirtiniai, kadangi, kaip žinote, jie yra paskelbti bibliotekų metais ir mūsų Šiaulių rajono savivaldybės viešosios bibliotekos steigimo data, reiškia, sutampa, kad šiais metais mes švenčiame ir savo 65-metį. Tai, žinoma, visus šiuos metus vyksta bibliotekoje įvairiausi renginiai, pradedant nuo skaitimo popiečių, poezijos švenčių, olimpiadų, akcijų, įvairiausi susitikimai su rašytojais, knygų mugės organizuojamos, vyksta edukaciniai užsiėmimai, taip pat kūrybinės dirbtuvės, parodos. Tai aš paminėjau mažą dalį viso to, kaip yra pažymimi bibliotekų metai ir bibliotekos jubiliejus. Labai ačiū už pokalbį ir linkime gražios vasaros su knyga. Ačiū Jums labai. Toliau info studijoje. Muzika visiems suprantama kalba, nepaisant tautybės, odos spalvos ar politinių pažiūrų. Tuo įsitikino Chaimo Frenkelio vilos vasaros festivalio koncerto simboliai ir spalvos klausytojai. Čia susitiko skirtingų tautų atlikėjų trio – lietuvis, anglas ir net viešnė iš Pietų Korėjos. Lietuvos publikai pasirodžiusi pirmą kartą.
Antrasis tarptautinio Chaimo Frenkelio vilos vasaros festivalio koncertas vėl subūrė visus muzikos gurmanus. Šį kartą klausytojų laukia ypač spalvinga ir romantiška programa. Koncerte simboliai ir spalvos susitiko atlikėjai iš trijų skirtingų pasaulio šalių. Pianistas iš Lietuvos Justas Šervenikas, violončelininkas iš Didžiosios Britanijos Tomas Collingwoodas ir pirmą kartą Lietuvos publikai koncertavusi žavioji solistė iš Pietų Korejos Eunsil Kang. Romantiška Roberto Šumano ir šarminga Dmitrijaus Šostakovičiaus muzika švelnumo gaita nuspalvino aksominis solistės sopranas. Dainų tekstai sukurti pagal Nobelio literatūros premijos laureatės Toni Morrison poemas. Solistė jau yra viešėjusi Šiauliuose, Kryžių kalne, kur net pastatė savo kryželį. Kai pirmą kartą lankiausi Šiauliuose, Kryžių kalne, man tikrai norėjosi dainuoti. Na, o šiandien aš jums ir padainuosiu. Be visų kitų kūrinių skambės du Sergejaus Rachmanovo romansai. Tai mano mylimiausi kūriniai – Sirena ir Čia labai gera. Šis mano mėgstamas tekstas šiandien čia labai tiks. Pirmą kartą Lietuvoje koncertavusi atlikėja negailėjo pagirų ir 13 kartą šiauliečių organizuojamam festivaliui. Nuo mažens meilę muzikai jautusi solistė sako, kad čia vykstantis koncertai suteikia galimybę išgirsti skirtingų žanrų kūrinius, pamatyti atlikėjus iš įvairių pasaulio šalių, o tai gerokai praplečia kultūrinį žmonių akiratį. Jūs tiesiog šaunuoliai, sujungti įvairias meno rūšis yra labai svarbu. Taip pat ir suteikti šansą žmonėms gyvai pamatyti gerus muzikantus iš kitų pasaulio šalių. Jūs galite perteikti tai, ką menininkas nori perteikti. Aš šiandien pasistengsiu parodyti savo pasaulį, koks kosmosas mano viduje. Tikiuosi, jūs tai pajusite. Našį mirį, ja pakažu, ja visada pastarajus, što... Какой космос внутри у меня, и будем чувствовать от меня, от нас. Но пианистас Юстас Шервенікас сако, kad музыка yra tarptautinė kalba, kurią supranta visas pasaulis. Tačiau kaip ši kalba bus perskaityta, kokią interpretaciją pasirinks klausytojas, priklauso tik nuo jo paties. Būtent tai koncerte simboliai ir spalvos norėta parodyti. Bet visi samprotavimai apie muziką yra tiek subjektyvus, ir yra tik tai vienos nuomonės mano šiuo atveju išsakymas. Tai mūsų net ne uždavinys, o noras yra pagrojus koncertą, kad, kaip sakyti, nėra teisingos interpretacijos ir teisingo aprašymo muzikai. Kiekvienas žmogus turi galimybę susirasti savo įvaizdį, savo nuotaiką ir savo mintis iš to padaryti. Simboliai ir spalvos – antrasis iš 7 šių metų Chaimo Frenkelio vilos vasaros festivalio koncertų. Tarptautinis festivalis tęsiasi iki rugsėjo 4 dienos ir bus uždarytas neįprastų šio laikinio cirko pasirodymų. Tiek naujienų šį vakarą, toliau dar kriminalai ir orų prognozė. Gero likusio vakaro su Šiaulių televizija. Vienam žingsnelį tyko, elkis gatvėj apdairiai, šitą žino net vaikai. Įsiblaškimas kelyje gali kainuoti jums gyvybę. Aplinkosaugininkams įkliuvo jiems jau gerai žinomas Radviliškio rajono gyventojas. Radviliškio rajono miškuose nušovęs visiškai sveikas suaugusis stirnos patiną. Ginkluota vyra vaikštantį netoli Žironių kaimo esančiose medžioklės plotuose Liepos 13-ąją apie 22 valandą pastebėjo Radviliškio rajono Kruojos medžiotojų būrelio pirmininkas ir nedelsiant pranešė aplinkosaugininkams. Kol aplinkosaugininkai vyko į nurodytą vietą, brakonieriui pasalą surengė ir jį sučiupo patys medžiotojai. Vyriškis
savo kaltės neneigė, prisipažino nušovę Stirniną. 40-mečiui pažeidėjui surašytas protokolas. Jam grėsia daugiau kaip 1700 eurų bauda. Dar apie 1500 eurų teks pakloti už gamtai padarytą žalą. Negana to, mažo kalibro šautuvas su optiniu taikikliu ir šovinius vyriškis įsigijo ir laikė nelegaliai. Už tai brakonieriui grėsia baudžiamoji atsakomybė. Tiems žaibų ir griaustinio naktį iš ketvirtadienio į penktadienį gali tekti slėpti galvą po antklode. Mat sinoptikai žada, kad artimiausią naktį laukia ne tik liūtis, bet ir trankysis perkūnija. Dieną debesuota su pragiedruliais smarkiai pliaukti neturėtų, bet vienas kitas lašas krapnos iki pat vakaro. Oro temperatūra vėl išliks panaši. Turėtų sušilti iki 21 laipsnių šilumos.